Pone Šedžiu, ką Jūs manote apie šitą bylą ir kaltinamas Jis yra sakęs, kad norėtų su Jumis pasikalbėti, atsiprašyti. Susitaikyti, gal išdrįso, kad laiko paskambino. Niekas mane skambino, niekas su manimi nekalbėjo. Aš su kaltinamuoju nesipykau ir apskritai aš jį mačiau pirmą kartą teisme per paskutinį posėdį, kuriame buvo paskirta jam ekspertizė ištirti jo psichinę būklę. Tai iš tiesų jokių rezultatų nežinau ir komentuoti nieko dabar negaliu. Bet ar nepagailo Jums tada pamačius jį, kad jisai iš karto matys, kad jis šiek tiek kažkoks yra? Aš nustebau jį pamatęs, nes iki tol aš jo nei karto nemačiau. Tai jeigu aš būčiau žinojęs, kad toks pilietis čia grasina, tai tikrai jokius teismus nebūčiau kreipęs. Ir į policiją ir tai tuo labiau, kad telefonu aš nematau, kas siunčia žinutes, kas skambina, ir tuo labiau, kad skambino net ne man. O kaip dabar, vat, kai jau matėt, kai žinot, gal kaltinimus ketinat esi? Na, aš nežinau, aš iš tikrųjų nei advokato samdžiausi tokiai bylai, nei čia man kažkas yra labai svarbaus. Tai jeigu toks pasiūlymas bus ir kaip čia toliau klostysis įvykiai, aš nežinau, bet realiai tai aš grėsmės nematau ir manau, kad galima būtų šitą bylą kuo greičiau pabaigti. Na, bet 14 tūkstančių prašo ne kasdien tikriausiai žmonės ir nerašo, žinučių ir negrasina nužudyti. Tai aš dar kartą sakau, jeigu būčiau matęs tą pilietį, kuris rašo, tai tikrai nebūčiau pagalvojęs, kad tai rimta. Kadangi skaitydama žinutę įsivaizduoji visiškai netokį pilietį, tai aišku, susimastai. O kadangi mačiau realiai, kaip jis atrodo, tai nežinau. Šiaip tai kaltinamasis turėjo ir anksčiau problemų ir dėl šaunamojo ginklo panaudojimo ir dėl kitų panašių problemų su teisėsauga. Tai aš nemanau, kad jis visiškai nėra nepavojingas visuomeniai. Aš iš savo patirties turėjau atvejį, kai viena moteriškė išsilupusi plytelę iš grindinio sudaužė man automobilį. Ir atvažiavo policija, sulaikė, bet jin pasirodo nepakaltinama, nes tos pačios dienos ryte buvo paleista iš psichiatrinės ligoninės. Tai kur garantija, kad tokie psichiniai ligoniai išsirovė plytelę, nesudaužys vaikų galvą. Tai čia irgi aš manau, kad yra rimtas atvejis, kad reikia ištirti, ar šitas pilietis nėra pavojingas visuomeniai, nes niekas negali garantuoti, kad jis dar kartą nepasinaudos šaunamojo ginklo ar peilių, ar kitokių įrankių, norėdamas pasipelnyti, ar kitokiais tikslais. Tai aš manau, kad tokie žmonės turi būti atitinkamai vertinti, ar jie gali visuomeniai būti pilnaverčiais visuomenės nariais, ar ne. Bet Jūs linkęs atleisti tam jaunuoliui, ar? Aš dar kartą sakau, aš tikrai nei aš pykau su kažkuom, tuo labiau su tuo jaunuoliu, nei aš jau pažįstu ir tikrai man nėra čia jokio noro ir tikslo sugadinti jam gyvenimą, kad jį nuteistų ir panašiai. Aš tiesiog noriu, kad teismas atitinkamai įvertintų, ar jis gali būti pilnaverčių visuomenės narių, ar iš tiesų jam reikia rimto gydymo.